turim čia tokį 220 klasę. Ir atvažiavo su problema, kad nėra traukos. Tai nusiskaičiau programą. Dar prieš tai iš tikrųjų keičiau variklio valdymo bloką, kuris guli tenai. Automobilis iš pradžių nesikūrė. Tai pas kolegą servise pririšom kitą kompą, kuris buvo kaip panašu nuo 210 E-klasės ir jame buvo šioks toks skirtumas. Nors pačio kompo kodai visi identiškai sutapo, bet softas viduje buvo kitoks. Ir būtent S-klasė nuo E skiriasi tuom, kad ant E yra papildomas dar vožtuvėlis kūrai. Ir dėl to mesdavo klaidą. Tai dabar nusiskaičiau seną kompą, surašiau seną programą, plus pašalinam EGR, sklendės. Ir dar ką buvau radęs, tai buvo blogai sujungti vakumai valdymo, tiek EGR, tiek turbinos. Tai EGR iš vis dabar atjungiam, pašalinam, o turbinos irgi buvo blogai sujungta, praktiškai visiškai atvirkščiai, tai nežinau, kada čia turėjo tą mašiną traukti ar netraukti. Tai tiesiog sujungiau teisingai vakumus ir reikės važiuoti bandyti testuoti. Ir atsidūrėm 211. 211 turi keletą problemėlių, tai degantis čekas. Ir karts nuo karto išmeta SOS pagalbos pranešimą, kuris yra susijęs su tokiais dalykais daiktadėžiai. Tai čia buvęs yra taksas, čia yra taksavimo sistemos jungtis, kurios vis dar lygiai yra daiktadėžėje. Tai sudėsim atgal daiktus ir reikės paprogramuoti, kad tos takso funkcijos nebeišlystų ir nebebadytų akių. Taip, tai pasijungus, matom, taksi funkcijos yra įjungtos. Tai jas išjungsim, kad netrukdytų, ir panašu dar reikės gale atsijungti taksi valdymo bloką. Taip, ir buvo pasikišęs, tiksliau ir yra iki šiol pasikišęs DPF-as, nebaisiai, bet dar galima pabandyti regeneruoti jį stovint. Aišku, temperatūros sukyla nemažas išmetimo metu, bet bandysim padaryti stovint, jeigu nepavyks, bandysim važiuojant. Ir kaip matom, pamažu kyla išmetimo dujų temperatūra. Turi pasiekti bent jau 560 laipsnių arba daugiau ir tada regeneracijos procesas prasideda. Na ir nebedaug liko, kol prasidės regeneracija. 554, 558 laipsnių, 560. Ir turėtų prasidėti regeneracijos procesas. Matom, laikas pradėjo mažėti. 890 sekundžių. Patalas kyla ir turėtų prasidėti regeneracija. Tai panašu, kad regeneracija filtrui nepadėjo ir ji nesėkminga. 84% vis tiek yra užsipildymas filtro, kai leidžiamam iki 80% ir nekrenta. Tai panašu, kad tiesiog jisai jau yra prie mirties ir po visiško užsikimšimo ribos. Netgi važiuojant girdisi toks švilpimas ir atgalinis slėgis didokas. Tai ką padariau, realiai bandžiau regeneraciją daryti, nepavyko, na, teks šalinti ir taip pat darysim numušio adaptaciją pavarų dėžiai, nes panašu, kad su pūslenėm viskas gerai. Ir pasivažinėjus matysis, kaip automobilis elgiasi. Kol kas tai, na, su tokia rida praktiškai
319 tūkstančių, praktiškai prie tiek ir pradeda viskas lysti. Yra kaip yra, nutrinu klaidas ir skambinu pradžiuginti klientą. Trumpam sustabdom ir jeigu norite laimėti prizų, kuriuos padovanosiu jums, rašykite komentarus po šio video, ką dar norėtumėte išvysti epizoduose, taipogi galbūt kažkokių pasiūlymų kitokiem video, automobilio apžvalgos, galbūt kažkokie klausimai, arba galbūt norėtumėte atsiųsti, parodyti savo automobilį visiems, tai rašykite komentaruose ir trys pakomentavę laimės prizus. O dabar lekim toliau prie video. Aš šiandien įdomesnis įvykis yra. Gavau naujo pavyzdžio numerių rėmelius. Tai jeigu kas nors norite numerių rėmelių, dovanų, irgi kreipkitės, kažką tai suderinsim. Taip, turim čia tokį 204 651 variklis. Ir jame buvo priprogramuota, kad pašalinti traselinę sklendę ir DPF'as. DPF'ą esu sutvarkęs, kad nedūmintų, bet vis tiek trūkčiojimas yra. Tai bandysim atstatyti į originalią programą ir darysim failą iš naujo. Taip, turim čia tokį 212 iki faceliftinį modelį ir dėsim faceliftinį skidelį. Jau pradėjau šiek tiek ardytis, reikia tik tai atsisukti varžtus visus iki galo. Nėra čia baisiai sudėtinga, tiesiog prieimas šiek tiek šlipštokas. Nusiemu, nusiskanuoju seną skidelį, viską perrašau į naują ir automobilis lekia toliau. Taip, skidelis jau yra sumontuotas. Šiuo metu atnaujinu skidelį iki naujos būsenos ir reikės skidelį primokinti prie automobilio. Prie automobilio primokinus reikės padaryti dar AMG meniu ir reikės tinkamai jį patį skidelį sukoduoti. Kadangi tinkamai nesukodavos, po to nerodo kūro sąnaudų ir panašių dalykų. Tai kol kas vyksta atnaujinimo procesas ir todėl priporuosim skidelį prie automobilio. Taip, skidelis jau atsinaujino ir dabar jį suporuosim su automobiliu. Sirenkam priporuoti, jau matom rydą ir perkraunam skidelį. Na ir padarysim dabar AMG meniu. 6.5 hours later. Perkraunam skidelį, matom AMG logotipą. Pratinksta ir vat, turim visą informaciją papildomą skidelį. Ką, ir vat toks gavosi skidelis. Naujinta versija, tiksliau faceliftas. Senasis guli čionais ir iš tikrųjų tarp jų ir skirtumas yra, net senojo skidelio ekranas kirstas, o naujojo apvalus. Tai iš tikrųjų galit pas mane susimontuoti šios skidelius, turiu jų vietoje. Ir patarimas būtų nepirkti patiems, kadangi nupirkus ne iš karto išeina juos patikrinti ir po to gali tiesiog pardavėjai jų nepriimti. Pas save skidelius turiu jau patikrintus ir pilnai veikiančius. Jeigu kažkokie tai niuansai, aš keičiu į kitą, tai vien dėl to siūlyčiau neužsiimti patiems paieškoms, nes būna po to niuansų. Jau yra nekarta buvę, iš tikrųjų, kai klientai atvažiuoja ir nepažiūrėję, atsiveža tiesiog tokį patį iki faceliftinį skidelį. Tai vat, skidelis paruoštas, pilnai veikiantis. Matom taimeriai visi, taip pat rodo, kiek kūro sąnaudos yra,
visos funkcijas veikia pilnai, kaip ir veikia prieš tai. Tai vat, jeigu jums įdomu šitie dalykai, kreipkitės, galima padaryti daugumai modelių. 212, 204, 176, na, praktiškai kam tik tai galit sugalvoti, kokiam modeliui beveik visiems galima pakeisti. Dabar irgi, aišku, pakankamas deficitas skidelių 213, bet irgi juos darau. Praeituose videose galit pasižiūrėti, kaip esu tai daręs ir montavęs. Tai vat, su šito automobiliu tiek ir judam toliau. Ką, labas rytas ir rytą pradedam nuo R-klasės. R-klasė atkeliavo su tokiom problemom, kurių negali rasti nei vienas servisas. O gal nenori rasti. Iš tikrųjų, problema tame, kad smūgiuoja pavarų dėžė. Ir smūgiuoja tik tai prie tam tikrų apkrovų. Tai dabar užsikursim, šiek tiek pašildysiu variklį, pasijungsiu kompą ir bandysim testuotis. Taigi, pakankamai nemažai aš duodu šitame kanale informacijas apie Mercedesus. Netgi kai kurie turbūt mokosi dirbti su diagnostinė įranga šitų video. Tai nepamirškit paspausti laiką, sekit kanalą, būtinai spauskit subscribe ir komentuokit. Tikrai tas padės augti kanalui ir skatins mane kurti video jums. Na ką, grįžtam šiek tiek prie C73. Vakar pasiėmiau laidyną, o laidynas yra būtent priekiniam radarui. Kaip praeitam video ir rodžiu, yra vat, nutraukti laidai. Tai vien dėl šitos fiškės teko pirkti visą naują laidyną, kuris eina priekį. Na ką darysi, iš tikrųjų šrotose praktiškai beveik be šansų rasti šitos dalykus. Tai kas pasikeitė nuo praeito karto, pastačiau jau patį radarą į vietą, ant savo atvirtinimo, stovi tvirtai. Yra nuimtas bamperis, tai reikės dabar tik tai sujungti laidus tinkamai ir bandyti paleisti visą sistemą taip, kaip priklauso. Ką atsitiko, labai nesmagus dalykas, dingo elektra namie. Ir kaip tik tuo metu surašinėjau variklio valdymo bloką. Tai problema tame, kad jisai nespėjo įsirašyti ir užlinko. Tai bandysiu dėti jį į automobilį atgal, atstatinėti originalią programą ir tada jau bandysim vėl jungtis ir programuoti. Vis dėlsiau ir nebuvau pastatęs UPSO tokiam dalykam. Sakiau vis rytoj, bet vat, kaip prireikė, tai na, dabar jau pasistačiau. Pasijungiau generatorių ir nuo benzininio generatoriaus užsimaitinau kompą ir bandysim dirbti. Nu, vat, kieme matom birbę generatorius. Ir atstatinėjom į originalų softą. Ir tada vėl bandysim surašyti DPF-o išprogramavimą ir sklendžių bei EGR-o. Na ką, jau atstatinėju į programą, kurią bandžiau įrašinėti ir dingo elektra. Tai viskas kol kas tvarkoj, viskas rašosi ir manau, kad pavyks, važiuosim testuotis. Na ką, šiek tiek prisidėjo daugiau reikalų pas mane garaže. Privežiau malkų, nes baiginėjasi pas mane, tai kad nesušalčiau. Ir turim 212. Jisai pas mane jau yra buvęs, bet dar užsakinėjau jam detalės. Tai problema yra su ABS ESP bloko valdymu. Jisai yra sugedęs ir nemato vieno daviklio. Bandžiau keisti keletą daviklių, nes grinai iš jo klaidos buvo. Matavausi su testeriu, iš tikrųjų, ar ateina signalas iki pačių daviklių, iki pačio daviklio. Kas keisčiausias signalas ateina, tiek maitinimas ateina, bet meta klaidą ir neveikia ESP. Tai dabar atėjus ant stalo,
bardakas taip čionais. Matom kitas ESP kompas. Tai jo pilnai su visu stabdžių bloku nekeisiu. Nusimsiu tik tai elektrinę dalį ir uždėsiu ant ano ir suprogramuosiu. Ir turėtų viskas būti tvarkingai. Jeigu kažkam buvo įdomu, kaip atrodo ESP bloko vidus, tai maždaug atrodo taip. Nu ką, kitas blokas valdymo jau stovi, jau sukoduotas ir veikia. Dar esu čia pajungęs akumo pakrovėją, nes biškį išsikraudinėjo jo akumas nuo visų kodavimų. O dabar, ką čionais darau, tai pakeičiu kėbulo padėties daviklį. Matom, jisai turi visokių tokių čia negražių dalykų. Panašu, kad jisai buvo paskendęs. Automobilis iš Amerikos, tai nenustabu, kad taip galėjo nutikti. Tas daviklis atstovė būtent čia, va, po keleivio sėdynę. Dabar jį tiesiog prisuksiu. Ir iš ESP pusės automobilis bus paruoštas. Kas dar liko, iš tikrųjų, tai su automatiniam šviesom išsiaiškint, kaip minėjau, čia yra iki faceliftinis modelis, sudėtas pilnas faceliftas ir sudėta panorama stoge, ko šitam automobilį nebuvo. Tai galite įsivaizduoti, koks tai yra konstruktorius. Na, kaip bebūtų, suku varžtus iki galo, sudedu sėdynę ir toliau pabandysim dar pakoduoti, jeigu ne, na, ką padarysi. Tai kaip jau ir tampa tradicija, po kiekvienų Guru diena video skelbiu konkursą ir šį kartą išrinksim 4 nugalėtojus. 3 laimės Mercedes atributikos, o 1 laimės Mercedes Guru puodelį. Tai atrenkam komentarus. Turim 64 komentuotojus ir spaudžiam išrinkti nugalėtoją. Vidmantas Skirgaila. Vidmantai, sveikinu, laimėjai Mercedes Guru puodelį. Taip, sekantis. Eimantas Jakutis. Eimantai, sveikinu, laimėjai Mercedes atributikos. Egidijus. Irgi sveikinu, laimėjai Mercedes atributikos. Ir paskutinis. Marius Zaveckas. Mariau, irgi sveikinu, laimėjai Mercedes atributikos. Tai laimėtojai būtinai parašykite man asmeninę žinutę į Mercedes Guru Vilnius Facebooką arba mercedesguru@icloud.com elektroniniu paštu ir sutarsime, kaip jūs galėsite atsiimti savo prizus. Tai tiek su prizų nugalėtojų išrinkimu ir judam prie darbų. Taip, C-Sham3 AMG. Pradėjau ardytis prieki ir viena iš problemų buvo tai smūgio daviklis. Matom, jisai yra čionais mėlynas ir dėl jo metė klaidą. Su juo viskas yra gerai, tik tai jisai čia netinka šitam automobiliui. Dabar pajungiau žalią, tai su juo klaidos nebemeta, tik tai, kad jisai tokioj šlikščioj vietoj. Tai reikia nusimti bamperį, žibintą, nes nusiminėti bakelį dar daugiau reikalų iš tikrųjų. Tai dabar pakeisiu daviklį, 1/10 varžtelis ir viena problema jau bus sutvarkyta. Nu vat, susirinko jau priekis, visai neblogai viskas gavosi, viskas praktiškai į... Viskas praktiškai atsistoja visai neblogai, dar trūksta poros klipsų, bet čia jau turbūt ne mano yra reikalas. Sutvarkytas smūgio daviklis, sudėtas radaras. Nedėjau grotelių, pačio ženklo, nes jisai netinka
reikia dėti būtent skirtą radarui, jisai lygus yra. Tai šito dalyko turės irgi savininkas pasirūpinti. Dėl žibintų viskas yra tvarkoj, buvo, tiksliau nėra viskas tvarkoj. Reikės dar pasidaryti tolimas šviesas iš tikrųjų. Dega dabar tik tais pastoviai tolimas, o jungas tolimas persijungia į artimas. Tai reikės šitą dalyką susitvarkyti ir reikės išsigaudyti, kodėl negroja muzika. Keitėm stiprintuvą, jisai tikrai buvo blogas, metė jo klaidą. Keitėm magnetolą, irgi neskaitė kompaktų, tai tą reikėjo pasidaryti. Dabar naujinasi žemėlapiai. Ir turiu įtarimą, kad yra kažkur pažeistas optikos kabelis. Tai gal viską jau yra, kaip matau, bandyta čianais ardyti ir žiūrėti, bet nieko iš to gero. Vis išmeta klaidą, kad stiprintuvas nepasiekimas per optiką. Tai panašu tiesiog, kad kažkur tai yra nutrūkimas. Iš klaidų panaikinau, kaip minėjau, airbago smūgio daviklį ir priekinę keleivio airbago irgi klaidą panaikinau. Liko tik tai susidėti vairuotojo airbagą. Tai darbeliai kaip ir neblogai visai vyksta. Kaip matom, naujinasi žemėlapiai į europinius šių metų naujausius, tai viskas kaip ir neblogai. Bagažinė iš tikrųjų dar šioks toks bardakas. Neveikė prieš tai štorkė galinė. Na, negražu šnekėti rusų kalba, bet užuolaida galinė neveikė. Buvo pakeistas galinis sam blokas, nes jisai buvo užpiltas. Kaip matom, čianais yra ir vandens buvę, ir dulkių. Automobilis yra iš Jungtinių Arabų Emiratų. Tai, at, kaip matom, nėra klipsų, kas uždengtų skilutės. Tai visur čianais buvo vandens. Nieko, šitos dalykus praktiškai beveik išgaudžiau. Prieš tai buvo kažkokiam servise automobilis, buvo sugribautas su koduotėm, neveikė lempas tinkamai. Lempų koduotis irgi išgaudžiau. Viskas veikia tvarkingai, iš tikrųjų reikės tik tai pasikeis pačius žibintus, nes dega raudonai posūkiai. Tai tokie dalykai iš galo. Na ką, baiginėjasi žemėlapio apdeitas. Na, jeigu ką, galima bus atstatyti į pradinius parametrus. Na va, 100% apdeitas pavyko. Ir spaudžiam OK. Aktyvuojam navigaciją. Ir viskas. Navigacija veikia ir netgi turėtų rodyti ženklus važiuojant, koks yra greitis tame toje atkarpoje. Taip, 2.11, 3.2 dizelis eilėje, E280 po pirmo steidžio su DPF-u. 60. 100. Grįžtam į 212. Jame dar buvo viena problema, kad pučia karštą arba šaltą orą. Nebuvo kažkokių tai tarpinių variantų, kaip pareguliuoti visą šitą dalyką. Problema yra stogo modulyje temperatūros daviklis. Jisai neveikia ir rodo minus 50. Tai tiesiog išprogramavau šito daviklio priklausomybę veikimui ir visą sistemą
veikia nuo daviklio, kuris yra čia, prie užvedimo spinelės. Ir kaip matom, yra nustatyta 20 laipsnių, dabar yra 19,3 laipsnių. Tai plius minus siubuoja šitas parodymas, bet atsirado reguliavimo galimybė. Šitas iš tikrųjų sprendimas pas mane yra toks kaip eksperimentinis. Jokių būdų nesakau, kad tai yra sprendimas tinkamas arba geras, bet žinant tai, kad juodą stogo modulį rasti yra pakankamai sudėtinga, ypač kai jis yra skirtas panoramai, tai toks kaip variantas pabandyti pasivažinėti, ar nėra diskomforto, įmanomas. Vėlgi yra du davikliai, kurie reguliuoja visą šitą dalyką tiksliau, bet plius minus vienas laipsnis, manau, nelabai čia kažką įtakos. Tai vat, toksai eksperimentinis, testinis variantas. Pas mane toksai C klasė. Atvažiavo pas mane čia C klasė 204 ir sukėlė biškį įtarimų rida, nes vairas toksai nelabai gražus, rida tokia keistai maža palyginti. Pasijungiau kompą, kaip ir viskas aišku pasidarė. Gedimų pakankamai nemažai, iš tikrųjų DPF'as užsikimšęs, termostatas neveikia, tai kol neveikia termostatas, neužkais variklis ir neprasidės regeneracija. Tai visa grandinė gedimų. Ir pečiuko ventiliatoris irgi nustoja veikti, tai reikės užsakinėti ir keisti. Ką, turim pas mus 205 ir statysim jį tokį priedėlį, kuris yra palaikantis CarPlay'ų, kadangi šita magnetola yra paprasta ir CarPlay'us nepalaiko. Tai sumontuosim šitą priedėlį ir bandysim testuoti. Tai ką, turim susimontavę jau CarPlay'us bloką. Jis yra kiniškas, kuris veikia per USB tokį adapterį, iš USB adapterio į AUX jungti gaunasi. Ir jį perjungti galima tiesiog palaikius rodiklę konsolį arba ant vairo ir įsijungia va toks meniu, kur galima pasijungti savo prietaisą, tai telefoną, Androidas arba Apple produkciją. Tai viskas irgi valdosi su šito ratuku, viskas kaip originaliai iš esmės. Tai įeinate į šį prietaisą, prisijungiate telefoną ir galima naudotis žemėlapis iš telefono ir taip toliau. Tai visai patogus dalykas, sumontuotas, liko keletą laidų, ten galima pasijungti dar porą prietaisų, bet šito atveju tai nėra aktualu. Tai viskas, automobilis papildytas CarPlay sistema. Jeigu jums domina, sumontuoti galiu, dėja neprekiauju šitais dalykais, nes su visais būna atskiri niuansai ir tiesiog neturiu aiškintis laiką su pardavėjais. Tai jeigu nusipirksit kokiam AliExpress ar dar kažkur, tai tikrai galiu sumontuoti tinkamai ir visi šitie dalykai veiks. Nu ir ką mes čia turim? Stovi pas mus keltuvas ir jau testuoju jį su CLS-u. CLS'ą šiek tiek vėliau, dabar šiek tiek apie keltuvą. Norėjau padėkoti UAB Bertora kompanijai, kuri pagelbėjo per minimalius terminus pastatyti keltuvą. Turėjo jį vietą iš tikrųjų, tai labai smagu. Nuo užsakymo iki pastatymo realiai praėjo savaitę laiko. Tai tikrai visai neblogas terminas. Pasirinkau 4,5 tonos keltuvą, kuris yra su elektromagnetiniais fiksatoriais, kad nereikėtų tenais landžiot po mašiną ir atfiksuoti šitų visų saugos elementų. Tai pats keltuvas iki 3,74 m į aukštį yra.
kelia iki 4,5 tonos. Tai paimsim ir pabandysim pasikelti CLS. Šiaip visai greitai kelia, ką galiu pasakyti. Vat, kaip girdim, veikia fiksatoriai. Ir nusileidžiam ant fiksatorių, kad nebūtų įtemptas keltuvas. Tai apsižiūriu dar, kadangi viskas nauja, stengiuosi neskubėti, viską atidžiai apsižiūrėti, ar viskas tvarkoj, ar keltuvas yra ant tinkamų pagalvių. Vairuotojo pusėje priekyje pagalbė yra viena išlaužta. Tai tenais pakišau medinę kaladėlę, kad nelaužyti slenkščio. Tai CLS'as šiek tiek varva nestovėjo ir apsnygtas buvo. Dabar reikės nusisukti dugno apsaugas ir savininkas sakė, kad CLS'oj buvo nutraukti laidai lambda zondų, juos bekeičiant. Tai, sakykime, šiek tiek akmuo į daržą Kauno meistrams, kurie darė šitą visą dalyką. Na, bet nieko, susitvarkysim. Na ką, jau nusisukau dugno apsaugą. Ir, kaip matom, labai smagiai nutrauktas laidas nuo naujo lambda zondo. Na, ką darysiu? Teks pasikeisti dar vieną.